Mokydamiesi atleisti, mes artėjame prie Dievo, prie jo begalinio gailestingumo, sakė popiežius Pranciškus antradienio rytą aukodamas mišes Šventosios Mortos namų koplyčioje. Šios dienos mišių skaitiniai kalba apie prašymą atleisti ir apie suteikiamą atleidimą. Tik Dievas sugeba visiškai atleisti, užmiršti mūsų kaltes. Šio gavėnios metu mokykimės atverti savo širdis Dievo atleidimui ir savo ruošto atleisti ir mūsų broliams. Quando Dio perdona, dimentica. Tutto il contrario a noi. Kai Dievas atleidžia, jo atleidimas didis. Jis užmiršta mūsų kaltes. Visai kitaip elgiamės mes. Mes mielai prisimename, tas žmogus taip pasielgė, anas anaip. Panašiai elgėsi ir mums žinomos istorinės asmenybės. Nesvarbu, kuriems laikams jos priklauso. Antikai, viduramžiams ar naujiesiems amžiams. Mes žmonės neužmirštame. Kodėl? Todėl, kad mūsų širdžiai stinga gailestingumo. Neatitrauk savo gailestingumo nuo mūsų, meldžia jaunuolis Azarijas pirmajame mišių skaitinyje. Elkis su mumis pagal savo švelnumą ir savo maloningą gailestingumą.